Sveiki visi, susirinkusiam į puikų renginį ir visus turbūt reikia pasveikinti, kad karantinas Lietuvoje šiandien buvo baigtas, tai gal pradėsim matytis ir gyvų režimų. Dėkui Vytautas, labai gera tematika užkabino tai, kas susiję būtent su priekyba tik internetiniais kanalais. Aš šiek tiek į šitą klausimą pabandysiu pažiūrėti plačiau. Panagrinėsiu, kaip įprasta dabar vadinti trendus, pasaulinius trendus, kas vyksta su priekyba šiandien pasaulyje. Ar tikrai tik internetas priekyba išgelbės? Galbūt šitas klausimas yra kiek sudėtingesnis negu tik technologinis. Kaip Laimonas ir pristatė, aš atstovauju NFQ, didelę tarptautinę skaitmeninių technologijų ir inovacijų kūrimo kompaniją. 20 metų, beveik 20 metų mes dirbam su klientais prekybos, kelionių, transporto, logistikos, fintech industrijose. Kompanija vienyje daugiau negu 600 profesionalų, bendrovės ofisai įsikūrė yra Lietuvoje, Pietryčio Azijoje, Vokietijoje. Ir gal toks esminis skaičius apibūdinantis mūsų sėkmę, tai yra pajamas, kurias mes arba mūsų sukurtos technologijos generuoja mūsų klientam, tai yra nei daug, nei mažai, 10 milijardų USD pajamų per metus per NFQ sukurtas technologijas. Tai įsivaizduokit, jeigu šitas technologijas mes savo klientam išjungtume, kas jiem nutiktų. Tai trumpai apie tai, kas mes esam, o dabar judu prie pagrindinės tematikos, dėl ko šiandien ir susirinkom. Auditorija verslo žmonės esate, tai manau, ne kartą yra tekę matyti panašaus pobūdžio antraštės verslo medijose, verslo medijose, taigi kas gi vyksta su ta priekyba ir ką verslo medijos trimituoja. Čia gero pusmečio senumo antraštės, dar ne COVID-o pasiekmės, bet štai Business Insideris sako, kad priekyba ištiko tsunamis, apokalipsės terminus naudoja Bloombergas ir Fortune, kuomet kalba apie priekybą pasaulyje. Nepaisant to, kad šitie terminai daugiau skirti yra Amerikos priekybos rinkai, štai mūsų geografinės platumos The Guardian prieš pat COVID-o krizę paskelbė tokią antraštę, kad Britanijos High Street, tai yra brangiausių parduotuvių sektorių, ištiko krizę, 10 parduotuvių bus uždaryta. Štai tokios vyraujančios antraštės, ką galima matyti medijose, verslo medijose, turbūt nebe pagrindo jos kyla. Ir čia iliustracija, iš kodėlgi žiniasklaida trimituoja tokiam gana apokaliptiniam temam. 2018 ir 2019 metų jūsų ekrane yra parduotuvių uždarimų statistika Amerikoje per konkrečius prekinius ženklus. Praėjusią savaitę turbūt daugeliui teko matyti pranešimą lygiai to paties Business Insiderio apie Zara, apie Zaros valdytoją, kad štai Zara planuoja uždaryti nuo 1000 iki 1200 parduotuvių ir investuoti solidžias pinigų sumas, masę pinigų į e-commerce. Tai šitokios antraštės nuskambėjo čia ir lietuviškai žiniasklaidai mačiau, bet dauguma mūsų žurnalistų pamiršo vieną labai svarbų faktą šitame pranešime, kad be to, kad Inditexas planuoja uždaryti labai rimtą dalį savo fizinių parduotuvių ir investuoti milijardą dolerių per ateinančius kelis metus į e-commerce, jie taip pat yra suplanavę labai didelės investicijas į fizinę prekybą arba kitaip sakant, fizinės prekybos skaitmenizavimą, fizinės prekybos taškų, technologijų dėgimą į fizinės prekybos taškus, tai šitos investicijos bus dar netgi didesnės negu į e-commerce. Kad netrodytų, kad mano minėti skaičiai yra tik tais anapus Atlanto, dar šiek tiek duomenų apie UK, kas yra visiškai šalia mūsų, taigi žirklės tarp fizinių priekybos ploto atidarymų ir uždarymų, kaip matote, didėja, trendas yra didėjantis, raudona ir balta kreivė išsiskiria. O čia keletas iliustracijų, kas gi nutinka, kai fiziniai molai yra uždaromi.
kaipgi tos priekyvietės atrodo šiandien. Labai Šiaip, baisios jeigu kam iliustracijos. įdomu, Jo. jo. Ką tai? Gana baisokas. Šiaip jam įdomu, išidėjau čia copyrightą, ne mano darytos fotografijos. Seth Lawless, paguglinkit gerų apokaliptinių vaizdų, yra prifotografavęs, kad iliustruoti, kasgi su ta prekybos industrija, su fizinės prekybos industrija darosi. Ir kaip minėjau, šita tendencija yra ne tik jau, jinai labai, labai aktyviai skverbėsi ir į mūsų geografinės platumas. Tai atsiprašau, peržiūrėsiu, bet čia turbūt daugiau tie užmestiniai prekybos centrai, neužsitarinėja tendencijos. Jo, bet taip, ta prasme, bet kaip aš minėjau, tą High Street, UK, top High Street, man atrodo, sudaro UK, dabar neatsimenu, ar top 100, ar top 500 prekybininkų, ta prasme, tai yra totalus High Street, ta prasme, pagrindiniai brandai. Kaip minėjau, 19 metai yra didžiausia krizė UK, būtent kas liečia top prekybininkų užsidarymus. Tai tokia nejauki situacija ir iš fotografijų, ir Vytauto jau pradėta tema paliesta Amazono tema, tai aš šiek tiek irgi užkabinsiu. Iš dalies gal tas Amazonas ir pervertinamas yra, bet nu, tai negali nereaguoti į tai, ką daro Amazonas, tai Bezozas. Dabar galvoju, prieš kokius gal gerus tris metus šūktelėjo, sako, jo, ta prasme, su prekybos industrija darosi rimti pokyčiai, bet mes jos tikrai nelaidojam. Mes investuosim nei daug, nei mažai, 13 su biškučiu milijardų dolerių į fizinę prekybą. Ir ką Amazonas padarė? Amazonas nusipirko 500 gastronomų, fizinių prekybos taškų Amerikoje, ir išleido maždaug po 28 milijonus į vieną gastronomiuką. Investicijas į fizinės prekybos plotus, kaip žinia, Amazonas pradėjo dar anksčiau, negu įsigijo Whole Foods. Jie tą pradėjo gal kažkokius jau 7 metus, steigdami savo knygynus. Vėlgi, kas esat lankęsi Amazono knygynai, tai nėra paprastas knygynas, ar ne? Daug ten įvairių technologinių sprendimų yra pridaryta, tas pats yra su jų savitarna. Bet svarbu paminėti, kad ne tik Amazonas pastaruosius keletą metų labai aktyviai investuoja į fizinę prekybą, į fizinės prekybos rytį, tą daro eBay'us, tą daro tas pats Google'as, tą daro Bonobos ir kiti iki šiol buvę tik e-commerce žaidėjai, prekybininkai, kurie iki šiol dirbo tik tais e-commerce srityje. Taigi, kaip mato, tokia, kaip aš sakau, paradoksali situacija. Žiniasklaida kalba apie fizinės prekybos tsunamius, turbulencijas, įvairias katastrofas, o tuo metu ir sako, kad skaitmeninė technologija, e-commerce'as iš esmės, sako, valgo pusryčiam ir vakarieniai suvalgys visą fizinę prekybą, nieko čia iš jos nebeliks. Tačiau tuo pat metu e-commerce'o lyderiai meta milijardus į fizinę prekybą ir bando ją kažkaip prikelinėti. Tai tokia gana paradoksali situacija. Taigi, kas čia su ta prekyba su ja vyksta? Tai aš tai mėgstu dažniausiai atsakymų paieškoti skaičiuose. Štai iliustracija, kuri rodo, kiek yra pinigų e-commerce pasaulyje. 4 su geru kaupu trilijonų dolerių 20 metais yra prognozuojama, kad štai tokia pinigų masė bus išleista e-commerce. Nu, atrodo, beprotiški pinigai. Turbūt 18 metų statistika, tai turbūt didesnis augimas turėtų būti dėl koronos. Jo, bet aš nedėjau dabar specialiai šitų slaidų, stebiu aš, kas darosi su to korona. Taip, yra tikrai labai ryškus, kaip mes sakom, spaikas šitų kelių mėnesių. Žmonių persimetėme į online, srautų padidėjame, apskritai apyvartų padidėjame, bet greičiausiai revoliucijos nebus. Tai čia tiesiog reikėtų palaukti pusmečio kito ir pasižiūrėti, kaip tos prognozės tvirtinasi ir koks tas impactas koronos realiai bus per pinigų masę. Jisai bus, bet ar tai tikrai paskatins, ar tai iš esmės pakeis šitas prognozes, tai dar tiesiog turbūt reikia palaukti, bet tikrai nebejoju. Pasme, kad pasislinkimas koronos dėka, tai faktas, kad čia impactas yra aiškus. Tai vat 20 metai beprotiška masė pinigų, 4 su biškučiu trilijonų dolerių.
Kita skaidrė, ką noriu parodyti, nepaisant to, kad ta masė pinigų e-commerce yra tikrai beprotiškai didelė, bet štai yra koks trendas. Pagal statistą 19 metai, taip čia nėra to koronos paiko dar, bet kaip statistą prognozuoja, analizuodama visus pasaulio duomenis, kasgi su elektroninė priekyba pasaulyje daro, kaip jinai auga. Ir ką šita skaidrė sako, kad pardavimų augimas, nepaisant to, kad jis yra tikrai labai ženklus 20 daugiau procentų, bet jisai nuo 16 metų maždaug važiuoja žemyn. E-commerce'as auga, bet jo augimo tempas yra lėtėjantis. Tai taip pasižiūrėsim, kiek korona tą lėtėjimo tempą kilstels į viršų, bet trendas yra čia svarus. Čia turbūt būtų galima kalbėti apie, kodėl taip yra, tai apie tam tikrus, apie tam tikrą rinkos įsisotinimą, kad tas augimas nebėra toks ženklus kiekvienais metais ir ta kreivė po biškutį juda žemyn. Ir ką dar reikėtų paminėti, kiekgi ta masė pinigų, kurią minėjau, sudaro bendroje priekyboje visame pasaulyje, tai e-commerce'as yra nei daug, nei mažai. Nu, tai galima sakyti, yra bus dešimtadalis arba arti 16 procentų pinigų yra elektroninėje priekyboje. Liūto dalis vis dar sėdi fizinėje priekyboje ir čia iš dalies galbūt ir galima bandyti paieškoti atsakymų, ką daro Bezosas. Kad savo žingsnių investuodamas į fizinę priekybą, ką daro eBay'us teikdamas fizinės priekybos taškus, tai, kaip aš sakau, Amazonų vizionieriam turbūt atsibodo žaisti smėlio dėžutėje, kur yra tik tais dešimtadalis viso pasaulio pinigų, ir jie nusitaikė į kur kas platesnius vandenius. Jie įsigydami tuos gastronomus, tai jie tikrai perka ne pastatus su lentynom, o jie perka platformą naujam verslo modeliui. Tai yra fizinės ir elektroninės prekybos apjungimui. Amazonas su savo resursais tą tikrai gali padaryti ir šiandien, žiūrėdami, nežinau, Amazono Prime, per Alexa jūs jau galite išsisakyti pieno ir duonos savo sėdėdami ant sofos. Tai čia kaip Amazonas supranta priekybos ateitį, o ta priekybos ateitis yra paprasta, tai yra totalinė priekyba. Priekybos kanalų yra daug ir jeigu tu juose nesi, jeigu jie nėra apjungti, tai tikėtina, tu būsi toje barikadų pusėje, ką rodžiau skaidrėse, kas vyksta su UK krize ir su Amerika. Jeigu procesai nėra apjungti, jeigu tu turi tik tą fizinį presence, koronos atveju ypatingai, tu esi pasmerktas. Šitoje vietoje aš biškutį norėčiau paliesti, kaip gyveikia tas standartinės priekybos modelis, ypatingai tie, kurie planuoja žengti į priekybą, kaipgi ta priekyba, kaip jie reikia suprasti. Tai kaip veikia standartinės priekybos modelis? O jis veikia labai paprastai. Tai yra atskiri prekybos kanalai, tai gali būti fizinės parduotuvės, tai gali būti internetinės parduotuvės, tai gali būti tas pats marketplace'as ar kažkokie call centrai, bet visa esmė yra kokia, kad šitie prekybos kanalai veikia atsietai. Iš kitos pusės jie veikia kaip saviti ir atskiri verslai. Jie tarpusavyje nesikalba, jie nesikeičia prekių likučiais, prekių informacija. Tai yra savotiškai atskiri verslai per skirtingus kanalus. Ir iš kliento pusės tai ką, tai yra vienintelis būdas įsigyti prekę arba ją gražinti, tai tu turi nuvykti į vieną ir tą pačią vietą, kad galėtum šitą paslaugą gauti. Tu negali padaryti orderio online, ar ne, atsiimti fizinį vietoj arba pirkti vienoje vietoj, gražinti prekę į kitą. Ir iš pirkėjo pusės taip pat bjauriausia turbūt situacija yra, kad tokiame prekybos modelyje, tame klasikinės prekybos modelyje, tas pats pirkėjas nuolat yra skirtingas pirkėjas. Nes kiekvieną kartą tu pirkdamas esi anonimas, iš esmės, tu neturi savo pirkimo istorijos. Jeigu tu pirkai internetu pas vieną prekybininką, pas tą patį prekybą pirkai fizinėje prekyboje, istorija tavo yra skirtinga, tu esi vienas, turi skirtingas pirkėjas. Tai va čia, kas yra standartinis arba tos klasikinės prekybos modelis, nuo kurio bėga Amazonas. Strimgalvis bėga ir meta milijardus, tą patį daro, kaip minėjau, praėjusią savaitę išpublikuota informacija apie tai, ką Inditexas su Zara planuoja padaryti. Kaip veikia šiuolaikinė prekyba? Ypatingai tie, kurie planuoja žengti čia, reikėtų pradėti galvoti tikrai turbūt ne apie šitą standartinės prekybos modelį, o apie šiuolaikinės prekybos modelį.
Šiuolaikinės prekybos modelių yra įvairių ir Vytautas šiek tiek užsiminė ir multichannel, ir omnichannel, tai čia per kiekvieną tikrai genezę to modelio neįsim, bet esminiai principai yra kokie. Šiuolaikinės prekybos modelyje centre yra klientas, o kanalai, kiek jų bebūtų, jie yra apjungti tarpusavyje. Kanalai sugeba kalbėtis tarpusavyje, klientas yra vienas tas pats. Jisai gali keisti kanalus, pradėti veiksmus fizinėje prekybėtėje, jų neužbaigti, peršokti internetą ir atvirkščiai. Čia visas prekybos modelis yra pastatytas būtent apie klientą, aplink klientą. Klasikinėje prekybos modelyje yra atvirkštinis rezultatas. Ten pats prekybininkas įsivaizduoja, kad jisai yra centrinė figūra, o ne klientas. Ką svarbu suprasti šiuolaikinės prekybos modelyje, kad iš esmės yra būtinos technologijos. Tai yra šiuolaikinės prekybos modelis, iš esmės yra technologinis verslas. Ir be abejo, kad tokiame prekybos modelyje lemiamą faktorių lemia duomenų rinkimas ir duomenim grįsti sprendimai. Ką būtent, vėlgi, tas pats Amazonas čia dažnai minimas, bet ką Amazonas daro su savo Total Retailu, tai tiesiog kolektina duomenis iš visų kanalų ir taip priminėja sprendimus, koks tas efektyviausias prekybos modelis turėtų būti. Vytautas irgi gerą temą paminėjo, nepaisant to, koks tavo prekybos modelis šiandien yra, pirkėjų kaina, kad atsivesti pirkėją, jį kiekvienais metais brangsta. Tam, kad išlaikyti, atsivesti ir pritraukti klientą, kasdien kiekvienais metais yra brangiau. Klientus išlaikyti arba padaryti juos lojaliais yra dar brangiau, bet tai yra vienas iš svarbiausių faktorių, netgi metrikos yra paskaičiuota, kad bent 5% padidinus kliento lojalumo rodiklį, savo pelnui tai įtaką gali turėti netgi 25 ir daugiau procentų. Ir kad šiandien, kuomet klientas yra centrinė figūra prekyboje, konkuruoti tik tais prekės ar paslaugos kaina ir kokybė nebepakanka, didžioji dalis klientų yra linkę mokėti ne už prekės ar paslaugos kokybę, o dėl pačios pirkimo patirties paprastumo, jos kokybiškumo. Ir planuojantiem žengti internetą tikrai reikėtų labai rimtai pasidėlioti tokią esminę metriką. Kokiagi šiandien yra kliento įsigijimo kaina, kiek kainuoja jūsų naujas klientas ir kaip ši kaina pasikeistų įjungus naują kanalą. Tendencija turėtų būti tokia, kad tas custom acquisition costai, kuo daugiau kanalų, jie iš esmės turėtų piginti klientų įsigijimo kainą. Bet tik tokiu atveju, jeigu yra tas šiuolaikinis prekybos modelis, kuomet klientas yra viduryje. Jeigu tavo tu turi ir fizinius prekybos kanalus, ir onlineinius, bet jie nėra apjungti, jie yra valdomi iš esmės kaip skirtingi verslai, tai custom acquisition tikrai bus ženkliai didesnis. Kita tema, kalbant apie šiuolaikinę prekybą ir tą kliento centriškumą, yra toks paprastas klausimas, ar tikrai jūs šiandien planuodami prekybą, prekybos perkelimą į internetą ir apjungimą su fiziniais taškais, ar galit sau leisti ignoruoti štai tokius lūkesčius. Forrester Research tyrimas sako, kad daugiau negu 50% vartotojų tikisi, pirkdami internetu turėti galimybę atsimti parduotuvę. Toks atrodo labai paprastas ir elementarus reikalavimas. Tai klausimas, ar galite ignoruoti šitą dalį pirkėjų. Dar didesnė dalis pirkėjų, kurie lankosi fizinėse parduotuvėse, šiandien priima sprendimą brausindami telefonu. Jie ateina pas jūsų prekybos tašką, bet tam, kad priimtų sprendimą, jie eina, kaip Vytautas minėjo, galbūt į Amazoną, galbūt į Google, tam, kad pasitikrinti, gauti kažkokios papildomos informacijos apie prekę. Taigi klausimas, ar jūs džiaugiatės tuo, kad klientai, būdami pas jūs, brausina konkurento tinklapius, ar vis tik tais galite užtikrinti tokią patirtį, kad klientas, būdamas fizinėje pardavėje pas jūs, naršytų jūsų elektroniniai parduotuvė, ar ne, ir kaip tą padaryti. Dar tokia įdomi metrika, vėlgi didžioji dalis klientų sako, kad negrįž pas jūs, jeigu būtent jūsų tas prekybos modelis yra valdomas tais klasikiniais prekybos principais. Tai yra, tu negali gražinti, pirkti prekę viename taške, sugražinti jos kitame. Tai yra vienas iš esminių faktorių, kad jeigu nėra to apjungimo, tai didžioji dalis klientų pas tave greičiausiai negrįž. Tas pats yra su kliento lojalumu, irgi labai svarbi metrika, kad pirkėjai, kurie perka
skirtingais kanalais jų lifetime value yra trečdalis didesnis nei tų, kurie naudojasi tik tais vienu kanalu. Ir čia turbūt toks esminis pokytis yra, kad dauguma prekybininkų vis dar šiandien savo verslus suvokia kaip du skirtingus pasaulius – internetinį ir fizinį, kai tuo tarpu klientas sako, man tai yra vienas ir vienintelis pasaulis. Man neįdomu, kaip tavo verslo modelis veikia, jeigu tavo verslo modelis yra neapjungtas ir tu jį valdai kaip skirtingus pasaulius, o aš tikiuosi vieno, tai vat greičiausiai čia ir bus tų problemų, kurias rodžiau su metrikom, kas darosi UK ir Amerikai, nes šitos kompanijos nėra transformavę savo prekybos modelio į tą client-centric modelį. Ir kai tu dirbi, tu įsivaizduoji, kad tu valdai du skirtingus pasaulius, o klientas tikisi vieno, tu vis dar matuoji pardavimus per kvadratinį metrą, pardavimus per pardavėjus ir panašiai, o klientui, ta prasme, tai yra vienas ir tas pats. Jisai nori galimybės šokinėti per tos skirtingus kanalus, jisai nori galimybės ateiti į fizinę prekybą, o sprendimą pirkti, priimti internetu. Tai vat ir tos metrikos, ką daro šiandien prekybininkai, nu, jos iš esmės yra pasenę ir nebeteisingos. Ir kodėl jos nebeteisingos? Vat labai geras pavyzdys su Barbora. Pabandykit atsakyti man į klausimą, koksgi čia prekybos modelis. Aš prekių krepšelį susiformavau internetu, bet grįždamas po darbo sustojo jos atsimti Barboros pirkinių stotelėje. Ne? Čia yra fizinė prekyba ir internetinė prekyba. Ir jeigu tu vis dar matuoji pardavimus kvadratiniais metrais, tai labai sudėtinga yra atsakyti į klausimą, kiekgi tavo prekybos modelis yra efektyvus. Dar vienas pavyzdys, kuris labai gerai iliustruoja, kaip apjungti fizinę prekybą su internetinė prekyba, aišku, jis toks gal šiek tiek juokingas iš esmės, bet čia kalba apie pirkėjų lūkesčius ir patirtį. Štai C&A, Brazilijos prekybos tinklas, įdiegė tokias skaitmeninės pakabas, kuriuose rodo klientų pasitenkinimą apie konkrečią prekę Facebook'e ir fiziniai prekybos vietai. Tai tu lankydamasis fizinės prekybos vietai, tu matai, kaip vieną ar kitą prekę rūbą vertina klientai internetu. Ir čia vat, iš kur kyla visas ir duomenų surinkimas ir klientų lūkesčių įvertinimas. Tai rezumuojant, ką reikėtų šiandien, apie ką reikėtų pagalvoti iš šiandien žengiant į online, labai svarbu, sakyčiau, žinoti tas globalias tendencijas ir kontekstą, kuriame jūs atsidursit, jeigu savo verslą bandysit transformuoti į online. Tai visų pirma, L-prekybos pardavimo apimtis auga. COVID-as čia sudavė tikrai labai rimtą hitą pagalvoti, kaip verslą patransformuoti. Tačiau reikia nepamiršti, kad L-prekybos rinka iš esmės yra stipriai įsisotinusi, jinai auganti, bet tendencijų kreivė, kaip minėjau, jinai važiuoja žemyn. Ir svarbu suprasti, kad pinigų masė e-commerce nėra dar tokia didelė. Tai yra tik 16% maždaug prekybos pasaulyje vyksta internete. Didžiulė pinigų masė dalis vis dar atitenka fizinės prekybos modeliams. Ir štai čia reikėtų galvoti, kai tuos prekybos modelius, elektroninius ir fizinius, juos apjungti, kad jūs turėtumėte visą 100, ką dar yra Amazonas. Svarbu turbūt irgi paminėti apie tai, kad tiesiog e-commerce atidarimas, ką ir Vytautas gerai minėjo, jeigu jūs pastatysit kioskelį Labanoro girios viduryje, tai problemų jokių neišspręsti. Greičiausiai dar jas pagilins. Tai vėlgi, ruošiantis keliauti online, reikėtų labai detaliai pasidėlioti visą strategiją, kaip kitas prekybos modelis atrodys, kaip jisai veiks. Klientų įsigijimo kaštai kasdien, kas metais jie yra vis didesni ir pats prekybos modelis, principas, kaip jūs planuojate prekiauti, turėtų būti toks, kad jisai būtų orientuotas į šitų kaštų sumažinimą. Reiškia, vienas kanalas turi padėti kitam. Elektroninė prekyba turi padėti fiziniai ir panašiai. Lyderiai investuoja į fizinę prekybą, pasauliniai lyderiai meta beprotiškus pinigus į fizinę prekybą. Ir iš esmės jie meta beprotiškus pinigus į eksperimentus šiandien. Jie ieško to efektyviausio modelio, kaip fizinė prekyba
apjungti su internetinė prekyba, kokiosgi technologijos reikalingos fizinėse prekybos taškuose, kad klientas turėtų vieningą patirtį lygiai tokią pat, kaip jis ją gali turėti internetinėse kanaluose. Vėlgi apie tai reikia galvoti, ruošiantis į internetą. Ir galios centrai, kas yra labai svarbu, yra pasikeitę. Klasikiniam prekybos modelį ir nežinau, dar kokį 10-15 metų atgal, stiprioji dalis buvo pats prekybininkas. Jisai reguliuodavo kainas, nes tiesiog nebuvo technologijų klientam, kaip greitai pasitikrinti, ar ne, kiekgi ta prekė kainuoja pas vieną ar kitą. Šiandien tas galių centras yra pasikeitęs ir būtent visą prekybos modelį reikėtų orientuoti taip, kad klientas būtų centre. Jis ir jo lūkesčiai turi atliepti jūsų prekybos modelį. Nu, ir tokia paprasta taisyklė. Nebegali būti dviejų pasaulių, prekybos pasaulių, nes klientas tikisi tiesiog vieno prekybos pasaulio. Tai mano toks ir palinkėjimas būtų, kad strateguojant, dėliojantis prekybinę ateitį, verslo skaitmenizavimo ateitį, galvotumėt kaip apie vieną pasaulį, o ne apie kelis skirtingus pasaulius. Tai trumpai tiek. Dėkui už išklausimą. Į klausimus pabandysiu atsakyti. Koks jūsų manimų būtų geriausias pavyzdys šiuo metu jau veikiančio omnichannel, daugia kanalės, turbūt lietuviškai prekybos modelio, tiek Lietuvoje, tiek užsienyje? Gal gali porą pavyzdžių? Su tais geriausiais, tai man, ta prasme, man pačiam aš tai daug šitą temą labai domiuosi. Man patinka tokie labiau nišiniai žaidėjai, mažiukai. Aš tą patį Bonobos minėjau, nežinau, kažkas nors užfiksavo. Bonobos labai įdomus modelis yra, kaip jie aptarnauja klientus ir ten full omnichannel padaryta, nepaisant to, kad jie ten nėra multimilijardinis verslas. Gal tokius Warby Parker išskirčiau irgi įdomius sprendimus daro, bet šiaip Netflixas, jeigu iš tokių grandų. Best Buy'us, nežinau, kas domėjotės, Best Buy'us iš esmės prieš kelis metus buvo visiškai ant bankroto ribos. Ta prasme, visiškai buvo pasmerkti jie, tai būtent ta omnichannel strategija juos išgelbėjo. Tai čia vat, Best Buy'us galėtų būti kaip geras pavyzdys, kaip išsikapstyti iš bankroto. Tai. O dėl Lietuvos nežinau, nu, daug visi kalba, ateikit į NFQ, padėsim padaryti, nes mes keletą segmentų esam paėmę, kur labai stipriai šitą darom ir manau gero pusmečio eigoj, ta pasme, rinkui pasirodys labai labai įdomių sprendimų, ko dar Lietuvoje nėra. Bet daug yra eksperimentavimo, tai daug ir pasakot negaliu, bet šitą patirtį mes turim, tai tikrai galim bent jau tą temą pakonsultuoti. Mes, kur tikrai galim padėti, tai nebūtinai ir padaryti, bet pakonsultuoti, kaip tą reikia daryti. Jau implementinti gali yra kompanijų, kurios programuot moka ir be mūsų. Bet vat, būtent išmanyti visą šitą ekosistemą, omnichannel strategijos, tai galim pagelbėti bent žiniomis. Labai gerai, nes iš tikrųjų, kai matom, mūsų klientai irgi turi daug klausimų šitoj srityje, tų konsultantų nėra labai daug, tai gerai, kad jūs tą darot. Turbūt, aš pajukausiu, turbūt tavo patarimas pigu LT yra pradėti pirkti prekybos centrus, taip suprantu. Ar bent jau parduotuvės fizinės? Kaip tiesiog yra. Stebėkim, aš sakyčiau, ta prasme, vis sakau, daug yra tokio bazo, stebėkim, visi supranta, kad šita kryptis yra ta kryptis, kuri padės išlikti, nes jeigu ten nekeliausi, Amazonas jau Lenkijoje yra su savo sandėliais, ne? Tai jeigu tu ten nekeliausi, ta prasme, tu tikrai ištiks tas scenarius, kai reikės kalbėti apokaliptiniam temom ir tiesiog tu būsi priversas užsidaryti, jeigu šitas modelis nebus integralus, nebus omnichannel, aš baisiai nemėgstu šito termino, bet vis tiek.